aišku, pirmiausia, noriu pasidžiaugti pergalę. Nu, ne taip dažnai būna, kad mes turim tokias gana lengvas rungtynes, kai ketvirtam ketvirtį jau gali sėdėti ramus ir matai, kad rezultatas jau yra aiškus. Nu, turbūt apie save kalbėti kaip apie save, čia turbūt greičiausiai dabar atsitiko taip, kas mus kamavo visą sezoną, kad nu, mes tokie gal visą laiką atvažiuodavom nepilno sudėties, tai dabar varžovas buvo labai stipriai nukraujavęs. Ir manau, čia turbūt buvo pagrindinė priežastis, dėl ko ta pergalė tokia buvo lengvesnė. Galbūt vietomis, aišku, reikėjo prisitaikyti, nes jie žaidė to mažų penketų, tai netipiškas toks žaidimas buvo. Bet, sakyčiau, visai vietomis tikrai neblogai buvo. Gal gynyba kažkur tų buvo skilių kažkokių, bet šiaip iš esmės viskas tvarko. Esat patenkintas, kaip pavyko išnaudoti ūgio persvarą prieš jo? Tai vienas iš tų rungtynių, kur mes kažkiek prie tos svečio gynybos, gal sakyčiau, visai neblogai, neaišku, visą laiką norisi 100%, kad viskas būtų išpildyta, bet idėjos jau eina link ten, kur aš norėčiau, tai tikrai buvo neblogų epizodų. Girdėjau, Ąžuolas Tubelis turėtų kitą savaitę prisijungti. Taip, čia tokia, iš tikrųjų, naujiena mums tos ketvirtos pozicijos truko, tai visai smagu, kad tai pavyko su šitom visoj toj peripetijoje su Ąžuolu išsivinioti taip, kad jisai pas mus atvažiuos. Ir turėsim truputėlį kitokio stiliaus ketvirtą numerį, galinti kažkiek pažaisti ir penktoj. Tai vis dėlto, kai tiek turim traumų rotacijoje, tai mums labai bus svarbus žaidėjas, pridos kitokių dalykų, tai tikrai laukiam ir manau, visą Klaipėdą laukia, iš tikrųjų visą Lietuvą turbūt laukia, nes nori pamatyti, koks tas žaidėjas iš tikrųjų yra, nes labai yra daug kalbama, tai man kaip treneriui tai irgi bus didelis iššūkis, kaip jį panaudoti ir kaip jį atskleisti jos stipresias savybės. Minėjote apie traumas, bet dabar tik maronka iškrytęs jau gailius grįžo su Pacevičiu. No, kai jums kai atrodo, kad žaidėjai visi žaidžia, tai atrodo visi sveiki, bet iš tikrųjų, ne. Ne visi iki galo pasveikia žaidė pas mane, tai gal taip pasakysiu, nenoriu ten tikrai kalbėti apie ką, bet toks dalykas pas mus buvo. Citadelė KMT turnyre skina tik pergalės, o bet CFLKL žaidimas taip labai smarkiai banguoja, kodėl toks didelis skirtumas? Mes žinokit, neskirstum rungtynių, kurios yra LKL ar KMT, mes paprasčiausiai visam rungtynėm ruošiamės vienodai, taip paprasčiausiai gaunasi. Nu, Utenos ten pralošėm, čia laimėjo Mažeikius du kartus, čia aplošėm, ten pralošėm, tai toks nu, ir gaunasi, bet toks, nu, net nežinau, kas esmė rungtynės yra rungtynės, kiekvienos rungtynės yra rungtynės, komanda yra ta pati, taip sutapo, kad galbūt būtent KMT mums pasisekė laimėti, o LKL pralošėm, tai bet to dar pastovumo, stabilumo, tai tikrai pripažinsiu, kad mums trūksta. Na, sunku kažką labai daug komentuoti, kada akivaizdu, kad labai mums buvo daug sunkumų su didelių žmonių rotacija šiandien ir praktiškai dėl to mes negalėjom pasiūlyti gynyboj Neptūnui ir bandėme, vertėmės, stengiamės, kovojame, bet dar to pačiu ir nepataikėme daug gerų metimų. Neptūnas pajuto, sumetė daug laisvų tritaškių, daug ir sunkesnių, bet na, taip gavosi, kad šiandien buvo į vieną krepšį rungtynę. Trumpai. Jau kalbėjom, kad traumuoti Staniulis ir Paliukėnas, abiem kirkšnės traumos. O Staniulis, minėjot, kad Paliukėnas tik už 2-3 savaičių sugrįžo, o Staniulis kada galėtų sugrįžti? Nu, šiandien bandėm, tikėjomės, kad gal galės, bet na, matėm, jisai sužaidė 3 minutės ir pasiprašė keitimo. Tai žiūrėsim, ką daktarai mums pasakys. Ar turėsim, ar neturėsim, jo dabar šiai dienai dar neaišku. Kaip kalbėjom, nu, naujokas turėtų būti vietoj Boriso Dolinco, o kada... Danielio Dolinco. O kada maždaug galėtų... Mes norėtume, kad tai būtų kuo greičiau, bet nėra taip paprasta. Randi žaidėją, bet nepavyksta su juo susitarti, tada su kažko kitu kalbi. Laukiam atsakymų iš vieno žaidėjo dabar, tai tikimės greitų metų, bet na, kai kurie dalykai ne mūsų rankose. Ar šiandien buvo, bet ko galėtumėt pasidžiaugti iš tų rungtynių, gal Jomanto rezultatyvų žaidimas? Ar... Jomo puolime labai gerai save jaučia.
ir tikrai susimeta gerus metimus ir užsiema geras pozicijas. Na, šiandien apie puolimą sunku kalbėti, kada mes prasileidžiam 100 virš taškų, tai esmė tokia, kad gynyboje mes neturėjom ką pasiūlyti tiesiog, neturėjom tam pajėgumo jokio. Net ir Briunkė žaidė vidurio polėjo pozicijoje, turbūt pirmą kartą šį sezoną tai buvo. Turbūt, aš nežinau, ar ką jau iš vis yra tekę žaisti penktoj pozicijoje. Gal per karjerą nėra tekę? Nežinau, reikės paklausti.